Keliauti gera. Labadiena, žinių radijo eteryje laida Keliauti gera ir šiandien mes keliaujame į Dubajų. Kartu mano kompanionas Saugirdas Vaitulionis. Sveikas, Saugirdai. Labas, Aurik. Visą laiką galvoju, kaip tave pristatyti ir niekaip nerandu to teisingo atsakymo. Čia paskutinai, kur daug kam šitas klausimas kyla. Ne, iš tiesų, kadangi 15 metų aš turėjau tą žurnalisto redaktoriaus etiketę. Ir staiga, kai nusprendžiau, kad metas pradėti gyventi taip, kaip noriu ir gyventi iš to, kas man labiausiai patinka, man labiausiai patinka kelionės. Tai ir aš turiu savo kelionę agentūrą dabar, tai aš manau, kad kaip juokingai skambėtų, bet galima mane pavadinti ir verslininku. Gerai, džiugu, verslininkas Saugirdas Vaitulionis šiandien laidoje Keliauti gera, pasakos apie Dubajų. Saugirdai, Dubajus, pirmas žodis, kai tu jį išgirsti, tokio asociacijos, kokios tau kyla? Tai Dubajus, man atrodo, vienareikšmiškai visiems asociuojasi su begaline prabanga, su didžiausiais pasaulyje pastatais, didžiausiais prekybos centrais, prabangiausiais automobiliais, auksiniais automobiliais, su brangiausiais restoranais, su pieno stiklinėmis už 20 eurų restorane. Ir iš principo, man Dubajus yra lygų prabangai. Tai išlipus iš lėktuvo jau auksu nukloti kilimai? Nepasakyčiau, kad jie ten išlipus iš lėktuvo iš karto auksu nukloti kilimai. Man atrodo, ta prabanga, jinai yra koncentruota į tam tikras zonas, tarkim, jau kalbėt apie patį Dubajų, kaip Dubajų, ar ne miestą. Tai jame faktas, kad yra ten kelios zonos, kaip tarkim Dubai Marina, ar ne, kur išties bepročiškai gražu, dangorai, visiškai žmogaus dirbtinai sukurta erdvė. Vieta, ta pati Palmė su prabangiausiamis vilomis, ar ne, ir vienu brangiausiu pasaulyje viešbučiu Atlantis, ar ne, kur karališki apartamentai kainuoja 50 tūkstančių dolerių parai. Tai aš manau, kad Dubajus man iš principo tai yra antiek mistinė vieta, kai ypač kai tu įvertini, kad visas šitas kosmosas, nes man Dubajus su savo tais nesveikiais pastatais ir infrastruktūra, tai yra visiškai ateities miestas. Ir kai tu suvoki, kad visa tai buvo padaryta vos per, kiek čia, 50 metų, ar ne? Nes kiek čia tie emiratai yra? Na, plius minus, plius kiek minus, yra. Ne, ten kažkur tai. Tai va, tai ir kai pagalvoju, kad mes nesugebam gatvės susitvarkyti, ar ne, tiesiog per panašiai laiko, tai kosmosas. Bet vėlgi, aš suprantu, kad mes čia net negalim nieko lyginti, kadangi, na, pinigai naftos ten neturim. Ne, naftos, tai faktas, kad neturim naftos, bet šiaip realiai pinigų sumos Dubajų man yra realiai, na, nesuvokiamas. Aš, mano skaičiuoklė galvoje neneša tokių sumų. Na, tai reiškia, galima sakyti, kad Dubajuje nėra vidutinio arba to skurdžiai gyvenančio gyventojų sluoksnio. Iš principo, tai aš manau, kad tikrieji, tarkim, Emiratų, tikrieji Dubajaus gyventojai, ar ne, kurie turi pilietybę, ar ne, aš manau, kad skurdžių ten nelabai rastume, ar ne, bet vėlgi mes matom ten ir darbininkus, ir aptarnaujantį kažkokį personalą, ir ten kažkoks prekeivius, bet nei vienas iš jų nėra Emiratų gyventojas, jie yra iš Pakistano, iš dar kažkur tai, ar ne, atvykėliai, bet jie nėra gyventojai. Tai pačių tikrų vietinių yra mažuma, ar ne, kiek suprantu? Aš negaliu sakyti, kad žmonės čia iš ties šitų skaičių aš nelabai domėjausi, tai bijau nusišnekėsiu. Na, aš radau skaičių 17%, tai visgi man įdomu, ar iš ties tiek mažai. Aš tikiu, kad 17%, nes gauti Emiratų pilietybę yra realiai neįmanoma, visiškai neįmanoma. Jeigu dar ten tavo labai ilgos šaknis yra, ar ne, tarkim, ten piliečių ir tu staiga nusprendi kažką tai vesti ir, tarkim, labai neaišku, ar tavo vaikas turės pilietybę. Gatvėje teko matyti, ką nors kitą be Ferrario? Oi, tarp kitko, aš vėlgi, kai skridau, aš irgi įsivaizdavau, kad jau dar kaip eisiu gatve, kaip aš žiūrėsiu visus Maseračius, kaip aš žiūrėsiu visus Ferrarius ir Porsche, ne? Čia šiek tiek perdėtas reikalas, ten yra tikrai, nėra jų tų mašinų tokių tiek daug. Faktas, aišku, aš mačiau, tarsi, policijos mašiną, kur yra Bugatti, ta prasme, tai šiek tiek mane tai suglumino. Aišku,
buvo toks momentas, kad mes tiesiog keliavome į vieną viešbutį, tokį gražų labai viešbutį, pavakarieniauti. Ir kažkaip dieną pro jį važiavom. Ir matyt, į jį nusprendė užsukti papietauti kažkas iš jau tokių labai ypatingų žmonių, nes ten surėdėjo gal kokie 6 milžiniški, man net nematytų markių visureigiai. Ir iš aplinkinių jų iššoko vyrai su didžiuliais automatais ir tada kažkokį vieną baltai pasidabinusi poną, kaip, na, net nežinau, čia net prezidentų, tai taip nieks nelydė, tarkim, nulydėjo restoraną. Tai tokie momentai būna, kad ten šiek tiek sutrikdo, bet nu, ta prabanga tu matai kiekvienam žingsnėje, bet kad jinai tikrai nėra ta, kur absoliuti prabanga ir tu be Ferrari nepamatysi kitos mašinos. Nežinau, mes važinėjom, tarkim, taksi, kurie buvo Mercedesai ir ten yra ne tik Ferrari. Supratau, na, kad vien tik Ferrari mitas, bet visgi karštis, kad ten yra nežmoniškas, tai yra faktas, ar ne? Tas karštis vėlgi, mes supraskime tai, kad tas klimatas yra absoliučiai kitoks negu Lietuvoje, tarkim, jeigu ten mes turime, tarkim, pavyzdžiui, 45, ar ne, tai laipsnius, tai aš prilyginčiau Lietuvoje, kad jie būtų, na, tarkim, kokie 32. Na, tarp smai, nes ten visiškai kitoks klimatas ir to, kad ten, o dievai, 45, taigi neįmanoma bus į lauką išėjus. Nu, neįvelnio. Na, aš ten skaičiau, kai kuriuose forumuose supermamos sakė, kaista ir miršta. Ne, tai supermamos kaista vieno to, kad pamatė saulę per kompiuterio ekraną ir jos jau įdėgė. Bet, nu, tai nereikia čia kaip dėmesį kiekvienos moterėlės pavapėjimo formą. Bet tai faktas karšta, aišku, aš nesau, kad ne karšta, karšta, bet man, tarkim, kai aš mėgstu šiltą klimatą, tai man ten visai fainai. Tarp kitko, kalbant apie klimatą ir apie šiaip Dubajaus tos ypatybės, tai aš Dubajoje turiu tokią bičiulę, kuri gyvena ten 16 metų su vyru ir ji yra gidė, ten tai man mums labai ten, mūsų kompanija ir pasako labai daug ypatybių tokių Dubajaus, tarkim. Dubajuje niekada nebus netgi vasaros sezonu, netgi liepa, ar ne, oficialiai daugiau kaip 49 laipsnių. Bet oficialiai tik tais? Oficialiai. Nes, šiaip, jeigu realiai, tai gali būti, manau, kad ten ir iš kokių 55 jau ten liepa, ar ne. Bet oficialiai niekada nebus, todėl kad nuo 49 laipsnių darbininkai nebegali dirbti. Na, įstatymas lieka įstatymą. Pagal įstatymą. Todėl oficialiai Dubajoje niekada nebus daugiau 49 laipsnių. Tvarka, jeigu kalbant apie draugę bičiulę, kuri gyvena Dubajoje, gidę, visgi, keliauti po šią teritoriją verta su gidu, ar galima savarankiškai? Kaip tu rekomenduotų? Kokie tavo įspūdžiai? Išties, aš labai rekomenduočiau bent jau dienai pasimti, bent jau pusdienį pasimti gidą. Pusdienį galbūt mažoka bus, tarkim, dieną skirti su gidu, o jeigu turite daugiau, tarkim, laiko, tai aš rekomenduočiau, kad ir tiesiog suplanuoti tokio kaip ir kelis turus per kelias dienas, ar ne, nes tu pats vienas, tu niekada nežinosi, tarkim, netgi internete prisirinkęs tipsų ir netgi tie, kurie labai mėgsta keliauti patys ir organizuoti viską patys, niekada tu pats nesusorganizuosi ir nesužėsi tam tikrų momentų taip, kaip tau patars, tarkim, gidas, ypač daug metų gyvenantis ten vietoje. Kitas momentas, ar būtų galima tai padaryti turistui? Aš manau, kad turistas tiesiog ne visur sugalvotų, kad gali nueiti, ar ne? Tarkim, mes keliavom porą dienų ten, tarkim, taip apgraibom, kad apsižiūrėti, ar ne, su gide. Tai aš manau, kad jeigu mes būtume darę tai patys, tai nu, aš per savaitę nemanau, kad aš būčiau spėjęs tiek visko dasigalvot, pamatyt, tarkim, kiek mes padarėm, tarkim, per tą ten porą pusdienių. Elementariai, na, iš kur tu žinosi, kad, pavyzdžiui, važiuodamas pro Atlančio viešbutį, kad ten virš Arkos tie didžiuliai apartamentai, kad ten, kad jie yra pastoviai užbukinti ir kad kas yra neįtikėtina, nors jų para kainuoja 120 tūkstančių, ar ne? Aš apie tai ir noriu pakalbėti. Aš mačiau tavo socialinėme tinkle apie tai įrašą ir tavo nuostabą. Ten yra eilė netgi, ar ne? Ten yra eilė, todėl, kad Emiratų turtingųjų tai yra, na, tiesiog išvykėlė. Savaitgalio piknikėlis. Savaitgaliukas, kai mums, tarkim, Nidoje, tai arba Palangoje, taip jiem yra, principo reikalas, kad ten. Ką ten tokio galima gauti iš tokią sumą?
visų pirma, tie apartamentai, vėlgi aš juos, žinoma, kad nebuvau, bet man buvo labai sukilęs toks smalsumas, tai aš, žinoma, kad internete iškračiau viską, ką galėjau. Tai iš ties yra beprotiško dydžio, neįtikėtinai prabangus apartamentai ir nėra dalyko pasaulyje, ko tu į juos negautum. Aš manau, kad net jeigu tu norėsi pavakariauti su Madona, tai tik tai kainos klausimas ir jį ten tikrai būtų pristatyta. Gerai, nusileiskime man žemės šiek tiek. Turistas iš Lietuvos, ar įmanoma nuvažiuoti, na, turint biudžetą kažkokį tai ekonominį, ar visgi reikėtų įvertinti, kad tai yra prabangi kelionė? Visų pirma, aš labai esu iš tų, kurie mėgsta keliauti gražiai, bet aš labai skaičiuoju kiekvieną eurą. Na, iš ties, aš mėgstu, kad būtų faina, bet kad tai būtų pasverta kaina, ar ne? Proto ribos. Jo, proto ribos. Nes aš nesuprantu ten to mėtymos begaliniais pinigais, kai jų galbūt visai nebūtina mėtyt. Tai aš labai bijoju už tos kelionės, nes aš galvoju, kad nu va dabar tai, o jau aš čia išsileisiu normaliai, kad inkstą reikės parduoti. Tai neįvelnio taip nenutiko. Aš labai iš tiesų nustebau, kad Dubajo galima su labai normaliu biudžetu išsitekti ir jame pabūti visai savęs, tarkim neįgrūdant į kažko tai skurdžiaus, tarkim, vaidmenį, ar ne, nes jaučiant blogai, kad oi, aš čia kažko negaliu sau leisti. Vėlgi, aš nekalbu apie tai, kad, na, kad kokios ten degustacinės vakarienės būrėje, ar ne, na, arba ten brančas ar manį kavinėje Burj Khalifa, ar ne. Tai faktas, kad tie dalykai jie labai daug kainuoja. Iš principo, Dubajuje brangiausia yra pramogos ir alkoholis. Alkoholis yra didi bėda. O neteko užsikoduot prieš išvažiuojant dar ne, iš šitą šalį? Ar ne tokia didi bėda? Nu, ne tokia didi bėda, todėl, kad yra ten tie protingi sprendimai, kaip antai, pavyzdžiui, išlipus iš lėktuvo, tiesiog nesikuklinant ir nueiti į duty free ir puikiausiai nusipirkti savo vyno ar putuojančio vyno ar ten kokio viskelio, ar ne? Gali įsivežti kiek nori? Iš ties, na, aš nebandžiau įsivežti, tarkim, 5 dėžių, ta prasme, aš tiesiog iš to duty free pasiėmiau kelis butelaičius ir viskas. Tai, kas liečia alkoholį, tai jo nėra paprastose kavinėse ir restoranuose. Niekada nebus jums problemų gauti išgerti, jeigu eisite į viešbučio barus, ką turistai pagrindė ir daro iš tiesų. Ar vėlgi yra ten tie prabangiai geriai restoranai, kuriuose tikrai visada gausite alkoholio, tarkim, Marinos rajone. Nežinau, mes kiek buvom restoranų ir barų, tai kažkaip mums ten niekur nekilo problemas su alkoholiu, tik tie, kad tas alkoholis yra, žinoma, nesvietiškai brangus. Mhm. Ar tiesa, kad vietiniai irgi gali pirkti tik su tam tikrais leidimais? Vietiniai gali pirkti tik su tam tikrais leidimais ir tam tikrose parduotuvėse. Aš iš tiesų, mano bičiulis gyvena, tarkim, Aurimas Vėdiškas, visai šis Dubajoje daug metų, tai jis tiesiog pasako, kad jie važiuoja alkoholio pirkti kažkur 40 km už Dubajos į kažkokią specialią parduotuvę. Tai, nes iš ties Dubajoje aš nemačiau, kad būtų kažkur tai įmanoma įsigyti alkoholio, tarkim, ir netgi ten tie kosminiai prekybos centrai, kurie yra nesuokiamo dydžio, ten, na, jūs nerasite niekur ten jokio alkoholio ar kažkokių tai, tokių dalykų. Va, bet alkoholis ten yra brangus ir kavinėje, tarkim, gerti yra brangu, nes jeigu aš dar gerai pamenu, tai alaus bokalas kainuoja apie 14 eurų, man atrodo. Žalaus bokalą, ne? Tai kiek visa vakarienė tuomet gali kainuoti tokioje vietoje, kur alaus bokalas? Vakarienė, iš ties, mes buvom viename tokiame lounge, ten kaip per kelis aukštus restoranas, klubas lounge, žodžiu, ir jis yra Marinos rajone prie pat vandens, ir jam vadovauja lietuvis, ir visas personalas, visas stafas taip pat yra suvežtas iš Lietuvos, nes kaip jie juokiasi, kad vietiniai nemoka tie atvykėliai dirbti. Tai ten mes, tarkim, dviese už tiesiog tokį, pavadinkim, už klimtimą, tai ten kažkokia, ten, tarkim, aš valgiau tuno tartarą, ten kolega valgė berods pizza, ir mes pasiėmėm porą alaus, tai mums tai kainavo 100 eurų. Na, kiekvieną vakarą vakarieniauti, taip nelabai galėtum sau leisti. Nelabai galiu sau leisti. Tas man, faktas gali tiesiog išsitaškysi labai. Tai man išties gaila būtų mokėti po... Nes, vėlgi, čia buvo tokia kukli vakarienė, sakyčiau, nes jeigu tu norėtum jau tos prabangesnės, tai tas man arba kažko tai daugiau, tai faktas, kad tau kainuotų kokius 300 eurų. Bet kai pagalvoju, kad
na, aš atsiprašau, aš vis dar kartais paskaičiuoju, kas yra ir litais, ar ne? Kas būtų litais. Tai kaip suprantai, kad vakarienė tau gali kainuoti 1000 litų, na, ne kažką. Skauda kažkaip galvą iš karto, dinksta apetitas. Tai va, bet kitas momentas yra, tarkim, vat, žmonėm, kurie, tarkim, galbūt planuoja, norėtų į Dubajų, bet planuoja kažkokį ten ekonominį variantą, ar ne? Kad neįti į tos valgyti restoranėlius, kad kažką paprašiau, tai jeigu jūs eisite pirkti į parduotuves, su, tarkim, supermarketus, tai supermarketai, marketuose maisto produktai yra pigesni negu Lietuvoje. Dėl to ir galim pasidžiaugti. Gerai, dabar mūsų eterija naujausios žinios, po jų tęsime laidą. Čia studijoje Saugirdas Vaitulionis. Keliauti gera. Sveiki sugrįžę po naujausių žinių, čia laida Keliauti gera, studijoje vieši Saugirdas Vaitulionis, jis kelionių agentūros, kelionių ekspertai bendraturtis. Tęsim kalbą apie Dubajų. Saugirdai, suprantu, kad ten eilinė parduotuvė yra didžiausias ir gražiausias muziejus, bet visgi jeigu kalbėti apie tuos lankytinus objektus, ką reikėtų pamatyti būtinai nuvykus į Dubajų, dėl ko būtų gėda grįžti į Lietuvą ir sakyti, kad nemačiau? Vėlgi, jei kalbėti konkrečiai tik apie Dubajų, ar ne, tarkim, nekalbėti apie aplinkinius, tarkim, apie Abu Dabį, ar ne, tai jeigu kalbėti tik apie Dubajų, bet į Abu Dabį aš vis tiek labai rekomenduočiau nuvažiuoti, nes, tarkim, ten yra šventikla, kur tiesiog protų nesuokiamas grožis ir prabanga, ar ne. O kad tai čia Dubajų, tai aš tikrai neįsivaizduoju, kad į Dubajų, galime išvykti iš Dubajaus, neužsikabarojus į aukščiausią planetos pastatą, ar ne, Burj Khalifa. Nes, nu, tai yra protų nesuokiamas jausmas ir vaizdas, ką tu ten... Nebuvo baisu? Pajūti, vienareikšmiškai, kad ne. Todėl, kad o ko ten bijot? Aukščio? Ne, aš manau, kad netgi tie, kas bijo aukščio, kažkaip tu jautiesi, na, jūs juk nebijot lėktuve, ne, žiūrėt pro langelį. Tai va, tu ten jautiesi kaip lėktuve, tiesiog su labai dideliais langais. Tai va, ir kai tu matai visą tą kosmosą, kas tau yra apačioje pastatyta, nu, aš nerandu kito žodžio, ten iš tikrųjų yra, nu, ateities miestas. Va, tai vienareiškiai Burj Khalifa. Be abejo, nu, yra, tarkim, arabų būrė, ar ne, žymioji, kuris stovi ant kranto. Be abejo, šalia jos bent jau nusifotografuotai visi lekia, ar ne. Aš kažkaip sugebėjau jos nenulėkti iš šono, iš tolo ją pažiūrėt. Tai aš manau, kad žinoma, kad senasis, tarkim, Dubajaus turgus. Aukso turgus, ar ne, kuriame, tarkim, yra didžiausias pasaulyje aukso žiedas, kuriame yra drabužiai iš glino aukso, kuriame tu eini ir tu nesupranti, kaip čia tiek vagys, nevagė nieko, nes tas auksas jisai tiesiog, vat, kaip pas mus turgui, tarkim, mėtosi pomidorai dėžėse, ar ne, tai auksas ir mėtosi taip pat, ir ten kažkaip nieks nevagė. Va, tai na, galbūt dėl to, kad ten nusikaltimų lygiai nulis. Ten nusikaltimų lygiai nulis ir išties aš labai tuos stebėjus, nes, tarkim, pavyzdžiui, kažkokia prekeiviai atsiplukdo prekes, pasideda, ten vieną dėžę neša, kitos paliktos, niekas nieko nevogė. Ir aš tą bičiulį gydysiu, klausyksiu, man kažkaip čia kažkas čia netaip. Nu, ta prasme, čia tikrai čia normalu, kad taip va palieka, čia tas auksas, čia viskas ok, kad jis taip mėtosi. Ir išties jis pasakė tiesiog, kad yra beprotiškos bausmės visų pirma už tai. Nusikalstamumo beveik nėra Dubajuje. Ir kitas momentas, kai kas nors pabando kažką tai padaryti, visas miestas yra, absoliučiai visas miestas yra filmuojamas. Nėra, man atrodo, kampelio, kur gali pasislėpti nuo kameros. Ir kai paskutinį kartą bandė apiplėšti vieną prabangę ten irgi juvelyrikos parduotuvę, tai tie nusikalteliai su mašinai važiavo į parduotuvę ir ten, kad jos ten po 4 valandų ten visus supakavo ir viskas to baigėsi, o viską organizavo moteris, jeigu neklystų, irgi iš Pakistano, dabar esu net organizavo moteris, man tas labai patiko. Tai va, tai ir kitas momentas, kad tas saugumas, nu ten, nu, tu labai saugiai jautiesi. Tai kiek suprantu, ten ir turistam viskas aišku, kad net jiems nekyla minčių nusižengti taisykliams gatvėje, jeigu jie prašyta nerūkyti, tai jie ir net nerūko, ar ne? Nes gerai nesibaigtų. Nerūkai, šiukšlių tu negali numesti ant žemės, nes tiesiog, nu, bauda yra beprotiška. Uh-huh. Tai yra keli šimtai dirhamų už papirėlio numetimą. O dirhamas tai labai lengva skaičiuoti, neskaičiuoja kaip litą, nes tai yra lygų.
Supratau. Va, ir tarkim, kitas momentas yra dar, tuoj, ką čia norėjau papasakyti. Saugirdai, apie tas supiltas palmės formos salas. Palmė, iš ties, ta palmė, jinai gerai atrodo nuotraukose iš dangaus, bet kai tu joje esi, tu absoliučiai nejauti, kad tu esi toj palmiai, kadangi tarsi, jie yra visa nusėta viešbučiais, prabangiausiais ir vilomis, tai tu tiesiog važiuoji, tu supranti, kad važiuoji ratu, bet tu, nu, tu nesupranti, kad tu esi palmiai. Tu tiesiog žinai, kad tu nesi, bet jausmo ir vaizdo nėra, kad tu esi palmiai. Tai, bet ten iš ties yra beprotiškai prabangių vilų rajonas, prabangiausių viešbučių. Gyvena, ta prasme, eilinis arabas, milijardierius, ar ne, ir viskas? Principe, taip, ir ten dauguma jų žinoma, kad yra nuomojamos ir taip toliau. Ir čia apie tuos turtingųjų nelaimės, tai tarkim, tos, pavadinkim, žemynės dalies ir palmės, žodžiu, yra toksai turtingųjų jau, žodžiu, rajonėlis. Dar, atsiprašau, neatsiminsiu, kaip jisai vadinasi. Ir būtent tuo laiku, kai buvom, tai ten toks, pavadinkim, kaip vietinis Dubajaus Times, ar ne? Jo vedamasis buvo apie tai, apie, žodžiu, to rajonėlio bedas. Tas rajonėlis yra beprotiškai gražus, jisai ten su tobula veja, išlaistė tobulo žalumo, tobulom gėlelėm, augalais, nu ten tiesiog važiuoji tu, kaip, žodžiu, Los Angeles, Beverly Hills, ar ne? Ir bėda buvo ta, kad niokojimas yra šitas rajonas, kad po kiekvieną rytą pabudę gyventojai mato vis baisesnę žolę kažkokią, nebe tokią, gėlės nuniokotos, kažkaip nugraužta kažkas. Ir, žodžiu, vedamasis yra apie tai, kad kažkokio iš turtingųjų vaiko žaislų dėdės, pavadinkime, pabėgo 200 triušiukų. Pabėgo žaislai, žodžiu, ir tie žaislai yra didžiulė bėda, kadangi tie žaislai niokoja naktį, žodžiu, turtingųjų šitą kvartalą ir ėda visas šitas grožybės. Nu, liudesys. Liudesys. Tai man labai patiko šitas Dubajaus, žodžiu, vedamasis, problemos pabėgo žaislai, žodžiu. Neblogai, gyvi žaislai, bet pakalbėkime apie kitą, dar vieną liūdėsį, ko gero, arba neliūdėsį, net nežinau, naktinis gyvenimas ten egzistuoja? Jei taip jau labai atvirai, tai aš tikrai nebuvau jokiame klube. Na, aš iš principo, aš nesu kažkoks tai klubinis, ten aš tikrai labiau mėgstu kalbėti su žmonėm prie vieno taurės, o ne trintis kažkokiam klube, kur negirdžiu savo minčių per trankę muziką, ar ne? Tai iš principo, aš žinau, kad tų pramogų tenai yra, bet aš juose nebuvau, aš buvau tiesiog keliose baruose, kur iš ties ten ir to veiksmo yra, ir ten visai man smagu buvo. Tik tiek, kad faktas jau, kad šios pramogos jos yra brangios. Čia yra brangu. Bet koks išėjimas į pramogas Dubajuje, jisai kainuoja labai brangiai. Tas pats transportas. Keliauti kaip po miestą? Po miestą taksi vienareikšmiškai. Taksi yra maždaug, tas man nežinau, koks 5 kartus pigesnis negu Lietuvoje, ta prasme. Nes, na, tarkim, mes mat prieš tai atostogavome tolimesnėme kurortė, žodžiu, ant krantelio ir ten tiesiog norėjusiu kelių dienų tokio šezlonginio poguliuko ant saulės. Ir mes tiesiog taksi važiavome tada jau iš to viešbučio gyventi į Dubajų. Tai mes važiavome apie 80 km taksi. Ir šita kelionė 80 km kainavo apie 160 dirhamų, tai yra 160 litų. Tai eurais kiek pas mus būtų? Sunkus klausimas. 50 kažkur. Šiek tiek mažiau gal net. Ar ne, tai jūs pabandykite už 50 eurų nuvažiuoti, pavyzdžiui, iki Kauno. Nu, Lietuvai būtų minimalus mėnesio atlyginimas paklotas iš karto. Tai va. Tai ir, bet vėlgi, beprotiškai pigus yra metro. Beprotiškai pigus yra metro ir ten yra kelios linijos, nes vėlgi Dubajus nėra, jis ten kažkokio kosminio nesuvokiamo dydžio, čia ne New York'as. Va, tai, bet kiek mes važinėjom taksi, tai man labiausiai taksi ir patiko, nes yra naujos gražios mašinos, yra mandagus vairuotojai, kurie tikrai tavęs neapgaudinėja, ta prasme, ir netgi vidinėse taisyklėse, kiekviename taksi, tarkim, ant langų yra tokie lipdukai, kur tau yra parašta, kad jeigu kartais vairuotojas tau neįjungia skaitiklio, tai kelionė tau nekainavo. Neapgaudinėjate niekas. Ten tiesiog apgaudinėti yra per daug pavojinga. Ką parsivežiu savo atminimui iš šios kelionės? Dabar galvoju, ką aš ten parsivežiau. Aš tiesiog šiek tiek
Aukso rūbų? Ne, aukso rūbų, aš mat ne šarka, ne šarkienė, tai man kažkaip man to aukso... Ne, bet aš kažkaip labai fainiai pataikiau Emiratų molę, nes mūsų viešbutis, žodžiu, jisai buvo pastatytas ant, jis tikrai stovi ant molo Emirates ir Emirates, molas yra, Didelis prekybos centras. Klaikaus dydžio prekybos centras. Ir jis yra tiesiog tam po žemę. O viršui iš lauko matosi tik tai, žodžiu, kad yra didžiulis viešbutis. Tai aš tiesiog liftuku nusileidau į tą prekybos centrą ir man kažkaip ten... Visai aš ten kažkaip neblogai ten tų drapanėlių ir bazų prisipirkau. Tai visgi, šeimos atostogos, draugų kelionė, ramaus poilsio kraštas. Dubajai kas? Dubajus iš principo... Jeigu jūs norite šezlonginių tokių atostogų su saulė, viskuo įskaičiuota, ar ne, tarkim, viskas įskaičiuota, tarp kitų Dubai yra vos keli viešbučiai. O tokių, kur viskas įskaičiuota yra ir su alkoholiu, yra iš viso, man atrodo, kad ten pora, trejata, ta prasme, tai jeigu jūs norite va tokių atostogų, tai su šeima, aš manau, kad tai yra nerealiai puiki opcija vietoj Turkijos, tarkim, ar ne, kurią lietuviai kažkui, ačiū Dievui, pagaliau nustoja taip labai mėgti ir šiek tiek su akiratį plečia į kitas šalis, nes kainos prasme, tai tas Dubajus jis nebėra ten tokio brangumo, kaip tarkim jisai ten kažkada tai labai seniai atrodė, kad odie neįperkamos ten kelionės. Važiuosi dar kartą? Aš manau, vienareikšmiškai taip, todėl, kad aš ten dar tikrai ne viską apžiūrėjau. Ar ne? O kada geriausia važiuoti, kad na, tas karštis būtų pakeliamas? Maždaug nuo spalio iki balandžio kokio vidurio. Tvarka. Ačiū to, kad užsukai į studiją. Saugirdas Vaitulionis, kelionių agentūros kelionių ekspertai bendraturti. Šiandien laidoje Keliauti gerą pasakoja mums apie Dubajų. Jūs klausotės žinių radio.